apsimoka. Renaldas Įbūtis, Katelynui, šis iš vidutinio nuotolio tiksliai, nespėja Robertas Jankokenas, veržiasi po krepšiu, pašokdinas Įbūtį blokas, ištampytas žaidėjo gynybą, galėjo to pasinaudoti Įbūtis, to nepadarė, bet Mindaugas Katelynas. Komandai ir savo štai būtent tolimais metimais antrajame, tuomet kelinyje. Pavyksta Mindaugui Katelynui pelnyti pirmuosius. Katelynas iš viršaus, tarsi bandydamas pažadinti savo komandą, pelno ketvirtąjį tašką polėjas.